Petrui biškis užklubavo sveikatą, užėjo į polikliniką pas daktarą. Daktaras apžiūrėjo, nu sako, tamsta reik tyrimus padaryti, nieko nebus kitaip. Nu, Petras, nu gerai. Nu tai daktaras sako, nu tai vat rytoj, sako, galėsit vat pirmam aukšte, vat pirmas kabinets. A, savo ten fekalių užneškit ir myžaliuką biškį, nu į vat, nuneškit, padėkit, ištirsim viską, pasakysim. Nu gerai čia. Kitą dieną, supranti, Petras atein, pasibaldai tą pirmą kabinetą poliklinikui. Užėjim, žinai, seselė, nu ką norėsit, nu, atnešiu analizus, va, tyrimus, kad padarytumėt. Tai gerai, sakavo seselė, padėkit ant stalo ir eikit. Nu į čia Petras ras, taip iš tašės įsitrauk, trilitrinis loviką myžalų padėt. Ta seselė žiūr tokia pakus. Į tą Petrą, į tas myžalus, sako, nu jūs dar klausykit, ponas, nu tai dar šūdą maišą reikia atnešti. Petras toks, nuo peties maišą, nusijėm, deda ant stalo, nu vat kaip žinodams, nu vat kaip žinodams. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei jokingiausių anekdotų.